ir dar atvykome į vieną žygį. 5 diena. Genocido vietos tos dvi. O ten kaip su vaiku Novai Targo gatvės. Panašu, kad vėl ten debesuota pačia. Ten kolegų iš kompanijos. Kaip gražiai atsiveria kalnai. Mes gal paimam iš kitą vagas krūmų. Orla tiek panorama. Tas iškas atsidargėjau. Čia kai lipi ir randi štai tokį užrašą. Tu tikrai gali. Nusprendėm, kad antras Donatas veidelis. Gievanto kalnas matosi tas su kryžium. Ne, mes sakysim, kad bijom, kad kuprinės mūsų nepralenktų. Ja, slidininkai atvaro. Aha. Nu i šitą šoną, taip? Facet dziewczynie powiedział, Čia dabar vienai žemė įsileido. Jinai atrodo žemesnės pastelės, ar čia viršūnėlės yra. Ir čia. Takeliu iki trobelės. Truputį pailsėsim. Ir eisim atgal. Trobelė. Mes jau vieną kartą buvom. Nu, užvalgėme trobeliai. Einam dabar toliau prie ežerėlio. Prie ežerėlio, prie... Ščernicos kalnas.
Jisai, žinokit, 4 ropoja žemyn. Jo, rimtai, jis ropoja žemyn. Taip, 4. Taip. Kažkas tai mačiau aukščiau užkopę. O, jau tam nedaug likę. Jo, tai ten Koščelica. O, vaikelių, ten žmonių arba ten medžiai, bet netikiu, kad medžiai. Nereikia žmonių. Nu, tas tai dar lipa kur aukščiau, į viršų. Jau šitas prisivaikščiojo, lipa žemyn. Koščelica, Orla Perč. Per visą ežerą perėjau kitoj pusėje. Per ežerą perėjau, tai čia. Ten paskui, kaip ten. Tai yra šitas. Aniuolai dublis 2. Čarnai Stavgančenicovai apie 1640 metrų virš jūros lygio Lenkijoje. Nu, viskas, pasibovėjom, ačiū. Šitas vienas grįžo vyrukas, o ten 2 eina. Mes pirmai, kai ėjom, tai 2 vyrukai su kirtikliais, su šalmais. Vienu žodžiu pasiruošę buvo jau. O tas užlipo. Eina savo, na jau jisai viršai. O čia ežero eina. Nežinau, kur jie čia eina. Ai, ten yra perėjęs. Man atrodo, va čia va. Va, kur jie. Žiūrėk, kaip čiuožia. Eina savo. Jie va čia va. Ir jie va čia va čiuožia. Va taip, neužmėtė. Oi, ten pačiūžinė gal pasiruošė. Gal taip ir pašiukšliukus tai yra. Bet aukščiau eiti šitą ketaračią smėlą, čia daug gali būti. Čia pavojinga. Keliai. Malo sniegu. Malo. Pasitikrinom, čia 1630 kažkur tai metrų virš jūros lygio. Nu kaip gražu čia, – 1600 metrų virš jūros lygio aukštyje. Koks žmogus mažas. Leidžiame žemyn. Įsileidome Mūro avansą. Nu va, paliekam šitą trobelę.
Varom vėl tuo maršrutu. Dalį to maršruto, paskui kito. Einam iki automobilių. Pusė dienos žygio įveikta. Gražu. Va, vėl gražu. Fantastinė žiemos pasaka čia Tatruose. Bet jau praneša šilumą. Manau, šitas sniegelis nukris. Tai va, dabar labai gražu. Teks palaukti. Pavalgyti prabangų restoraną atvykome. Labai gražus.